Labas, draugai. Kaip jūsų trečiadienis, man atrodo? Kaip sekasi? Ar oras Lietuvos, kas Lietuvoj, negadina nuotaikos, tikiuosi. Tikiuosi, negadina nuotaikos. Nes gal į vidų nelyja. Ariam. Edvinas parašė ariam. Nu ką, kodėl ne? Kodėl ne, jeigu yra tikslai. Jeigu yra siekiai, jeigu daug norisi, jo, reikia art. Iš tikrųjų reikia art ir kaip kitaip. Faktas, kad tai ne visada nebus. Todėl pasiekus tikslus, nu vėlgi, vėl kažką kūrėm, koreguojam. Bet šis video, kol važiuoju dabar iki ofiso, norėčiau tokį pasidalinti tokiu suvokimu, patvirtinimu net nuo Jeff Bezos. Tai yra Amazonų kūrėjas. Kas pas mane čia barška? Suprantu. Mane nervuoja tokie dalykai. Taip padaro. Taigi, laikina, va, kažkas rašo, kad šiame gyvenime laikina. Visiškai teisingai. Labai gerai tiema. Labai gerai ir tiema, būtent tiema. Dėl ko? Mes dažnai painėmės, kada būti užsispyrusių, kada būti lamščių, kas yra pasiduoti, kada nesustoti. Tai yra tokia painiava. Ir iš tikrųjų, kol ta painiava vyksta, tol mes negalim pasiekti to, ko norim. Iš tikrųjų. Ką tai reiškia? Neteisingas situacijų gyvenimo procesų, žmonių suvokimas, supratimas neduoda mums to rezultato, kurį mes norime, nes mes suprantam tai netikvačiai, čia kaip pažydinėti, nežinau, kelių visko taisyklės, ar neteisingai gaminti maistą, tai yra mes nesuprantam, nesuvokiam, nežinom, nepažįstam, neatpažįstam, todėl tai labai svarbu. Ir kai dažnai, aš suprantu, kaip dažnai pagalvoja žmonės, kad aš kalbu kažkokiam tokiam, nu sakykime, va dabar koks skirtumas, ne? Užsispyrės, aš neužsispyrės, keičiuosi, nekeičiuosi, aš jums pabandysiu danešti dabar, kodėl tai svarbu. Tu koks skirtumas? Valgyt gerai reikia visiems, vat tokias frazės, bet tai ir yra, vat tai tik tai pas tu žmonės, kurie labai nedaug pasiekia ir pakankamai sudėtingai jiems gyventi šiame pasaulyje, šioje žemėje. Bet kas žmonės daug pasiekia, jie vat būtent kreipia dėmesį į viską, į visas smulkmenas, į visas detales, nes iš to susidaro mūsų gyvenimas. Ir čia ne nuomonė, čia tiesiog tai, ką reikia pabandyti, patirti, praeiti, tokiu tapti, taip ant tiek žinoti, ant tiek suprasti, būti detališku, smulkiu ir taip toliau. Kad paskui gyventi geriau. Taigi, prie žinutės turbūt esmės. Žinot, esmės, tai Vilniuje viskas statoma, daroma labai. Taigi, Jeff Bezos, kodėl man patiko, nes jis davė interviu ir tam interviu pasakojo. Gerai, pažiūrėkit mane. Taigi, ir pasakojo tokį dalyką, kad blogiausia, kas gali būti, žmogus, kuris nesikeičia, kuris laikosi visą laiką tos pačios nuomonės. Tai yra blogiausia, kas gali būti. Blogiausia, blogiausia, blogiausia. Kodėl? Todėl, kad jis ten taip pakankamai trumpai pasakė ir manau, kad ne kiekvienas suprastų, ką jis turi minį. Bet iš tikrųjų tai yra blogai, nes tu nesikeiti, tu netobulėjai neaugi, nes pasaulis keičiasi, vat viskas gyvenime laikina. Bet čia, žiūrėkit, labai įdomiai. Pats mokymosi procesas yra pokytis. Tai yra, kai tu mokiniesi, tu nuolatos, nu, sakykime, prieštaroji pats savo. O tik ką galvoji taip, o dabar jau keiti nuomonę. Tik ką galvoji kažką, nežinau, nuspręsi vienaip, bet rytoj tu jau taip nebedarai. Tai yra nuolatinis toks transformacija, toks procesas, kurį tu keitiesi. Ir jis tai pasakė, kad, nu, reiškia, reikia būti lankščių, kiekvieną dieną pakeis nuomonę,
ir taip toliau, ir taip toliau, ir tai padeda būtent jam sukurti tai, ką jis turi, Amazon, brangiausia, didžiausia, nu, jinai galbūt už Apple nedidesnė, bet manau, kad aplenks, o jis ir turtingiausias žmogus pasaulyje, būtent, kad kiekvieną dieną pasiruošęs pokyčiam. Paklauskit savęs, kiek iš mūsų mano, kad nereikia būti va tokių stabilių, tokių va tikslių, užsispyrusių, tai yra nesikeisti. Bandyti palenkti pasaulį po savimi, a, iš tikrųjų reikia adaptuotis prie pasaulio. Ir aš paskui tą palyginau su mokymusi procesu. Pagalvokit, jeigu jūs mokinotis važinės su dviračiu, tai jūsgi nekartoja to pačio. Jūs galvojat, kad bus atsisės lengva ir važiuosit, bet paskui pradėjot keisti. Automobilio vairavimas, rašyti, skaityti, plaukti, gaminti maistą. Tai vyko mokymasis, tai yra tas procesas, jūs keitytis. Jūs galvojat, kad taip darysit, bet darot kitaip ir gaunasi geriau. Bet kažkur tai kažkokiam gyvenime momente, kai kurie užstringa. Ir jau nebesikeičia ir sako, taip, aš toks suformuotas, man taip yra, aš taip pripratęs, tai yra, kad aš jau nebekeisiuos, aš nebeprogresuosiu, tai yra, aš jau mokymosi procesą, viskas. Ir tai yra skaudu, labai sunku, pabandykite gyventi tokiam būsenui, kai jūs nesikeičiat, kad viskas turi būti stabiliai, nu, didžiulį įtampą, nes viskas taip keičiasi greitai. Todėl, iš tikrųjų, žinutė mano paprasta, būtent mokymasis yra tas pokytis, ką mes turime daryti, kai tu mokiniesi. Naujo, to pačio tobulinį, nesvarbu, bet principas, ir mes tą mokam puikiai, mes tą darėm, mes mokinamės nuo įgūdžių, mes mokinamės, nežinau, kalbos kažkokios ir taip toliau. Todėl principinis dalykas, čia nėra baisu ir nėra jokio tokio kažkokio gilios minties, čia tokio paprasčiausia, mokinkitės nuolatos, tobulinkite save. Visas savo sferas, visus savo įgūdžius. Tiesiog keiskit nuomonę. Nesilaikykit savo principų. Nesilaikykite net ir tų savo vertybių, kurias jūs galite pakeisti. Pakeisti tai reikia tokias geresnės. Tai vat jūs turite žiūrėti tai. Jums bus daug lengviau, nesuprasite, kad jūs nesat tobulas, tai yra lengviau gyventi. Kad jūs visko nežinot, tai yra irgi lengviau gyventi. Ir tada jūs esat atvirų protų. Atvirų protų tai yra tam pokyčių, tai transformacija, kuri nulatos jūsų dieną ateina. Ir aš dar paskui rašysiu video, du mąstymo būdai. Taigi, pamatysite. O dabar pasidalinkite šio video, paspauskite laiką. Nežinau, komentuot, matau, čia matyt gal dirbat. 70 žmonių prisijungusiu. Taigi, pasidalinkite šio video su tais draugais, kuriem galvojate tai praverstų, kuriam tai padėtų, šiek tiek toks lašas į tą geresnį gyvenimą. Ir tiek nuo manęs šiandien. Viskas. Ačiū.